Aš jau paklausiu, kaip tai šitas visas daiktas. Prieš viesą trupučiuką nėra juodumo tokio. Dvigubai darom, jo? Gerai, viskas, aš važiuoju ieškoti jos. Juoda tai kaip ne tik spalva, bet kaip ir yra, sakykime, apie tamsias pusės. Apie miestą, bet raudonai. Čia bus juoda, bet čia jau sekančio lyg kaip ir testinumas potėmis. Apie raudonas kalbą. Nu, 36 vienetai, taip manau, kad nepasirodys tuštuma visiškai. Gerai, darom tada jau pradėjom. Ir apie sapnus ir ne tik. Šiek tiek toks kaip ir miksiukas į nugyventą gyvenimą, nes šiek tiek kaip ir šiek tiek gabalėlį nugyvenau jau, tai apie tai šneku. Kažkas buvo sutiktas, kažkas tai jau, kai sako, nebesutinkamas žmogus, galbūt sapnas, galbūt miražas, gal tik dar kažkas. Tai taip. Thank you.